Trumpai apžvelkime galingąjį Fido T1 Pro dviratį. Šis dviratis tikras tankas, tad įveiksite su juo visas trasas – duobėtą kelią, lygų asfaltą, miško kelius bei didelės įkalnės. Nors pats dviratis yra ganėtinai didelis, nesulankstomas ir sveria 36 kg, tačiau važiavimo komfortas vienas maloniausių. Itin didelės ir plačios 20 colių padangos, reguliuojami hidrauliniai priekiniai amortizatoriai, hidrauliniai stabdžiai, bagažinė, priekinis krepšelis daiktams. Fido gamintojas pasirūpino maksimaliu komfortu. Keli dalykai, kurie mane asmeniškai nustebino. Itin švelnus ir greitai reaguojantis į minimą pedal assist sensorius. Tik pradėjus minti, dviratis iškart padeda važiuoti. Nesijaučia jokios pauzės ar staigios akceleracijos. Gale, mišku važiavau net nemindamas pedalų. Įvairios mažos įkalnės, duobės, šaknys, nebaisios. Galingas 750 W variklis padeda jas lengvai įveikti. O susidūrus su mirties kalnu, jokių problemų nekilo. Važiavau įjungęs 7 mechaninį bėgį, truputį dviračiui padėjau. Kartu išlaikėme pastovų 35-40 km per valandą greitį. O aš asmeniškai neišlėjau nė lašelio prakaito. Fido T1 Pro – vienas komfortiškiausių dviračių. Su juo įveiksite absoliučiai visas trasas. Riedis.lt – tavo laisvė judėti. Kalvarijų gatvė 269, Vilnius.